Labas vakaras krepšinio aistruoliai, labas vakaras visiems laisviems ir nepriklausomiems lietuviams. Šią svarbią Lietuvos istorijoje datą mes pradedam tiesioginę transliaciją iš Prienų ir dabar dėmesys krepšiniui. Spręsis Klaipėdoje, spręsis, kuri komanda keliauja į finalo ketvertą. Vytenis Lipkevičius. Jogėla, daug su kamuliu jis. Dabar metimas viena ranka ir Martynas Gecevičius palindo. Daug žaisti baudos aikštelėje. Jokia tai staigmena. Lukauskis, 3 taškai. Tai irgi nėra Vieną kartą netgi tiesiogiai, taip įsireiškia Virgis, čia Anthony Lee blokuoja Paulių Danisevičių, Janavičius nesukuria greitos atakos, tačiau viskas gaunasi labai neblogai. Šį ketvirtį beje turnyro lentelės kaimynų kova šiandien ir Martynas Gecevičius prameta iš neblogos situacijos. Lukauskio perdaimą perskaito Paulius Petrilevičius, Jomantas greitame pulime iki galo užtikrintai. Jomanto geras perdėjimas Pauliui Petrilevičiui, puikiai žaidžia Dzūkijos kapitonas su Janavičiaus 2 prieš 2, labai tikslus 2 prieš 2 su Dariušu Lavrinovičiumi. Domarkas šį kartą labai sėkmingai su Pauliumi Petrilevičiui. Petrilevičium žaidžia Dominikas Domarkas, sumetė butritaškius, taigi dabar ir ties šeriba jie aktyviau prižiūri Dzūkai. Gintaras Leonavičius sodina tolimą metimą. Ir kiti krepšininkai atsipūskite ir jūs 15 minučių pertrauką. Perimti kamuliai, Lukauskio vizitinė kortelė buvo praktiškai visa jo karjera. Domarkas tikrai staigus krepšininkas ir taip apmauti nėra lengva. Dominika, ką padarė Janavičius prieš tai, Domarkas atsako tritaškius. Lukauskis sodina tritaškį. Janavičius dabar žaidžia prieš Danisevičių, nėra pražangos jam. Kšištofas, 3 taškai. Dabar Dimšet. Perima kamulį. Jogėla neatsispyrė pagundai mesti iš 3 taškų zonos ir metimas kone 2 kart daugiau tritaškių meta Priniškiai. Dabar stringa jų ataka, Lukauskis metą žiauriai sunku metimą per Steponą Babrauską. Drąsiai švaisto tritaškius Priniškiai. 34 metė šiandieną Mindaugas Ušinskas laužas. Geras Gecevičius perdimas dar iš Lavrinovičių. Viskas labai laiku ir labai tikslu. Tikslus Skaiko išpūlis galėtų dėti ir tašką šiandien. Lukauskis 3 taškai ir štai galbūt čia tas taškrėjimo. Gecevičius į makamulį, tolimas perdimas ir Lipkevičius dabar jau tikrai. 85-72, toks yra galutinis šių rungtynių rezultatas. Na ir dar šiek tiek kalbant apie esminės figūras, be Lukausko, aišku, reikia skirti ir Žygimantą Janavičių, krepšininkas, kuris pelnė 12 taškų, atliko 8. Nu ką, važiuojam. Karaliaus Mindaugo taurė. Vasario 16-17 Vilniuje. Oficialus transliuotojas LRT. Bilietus platina Tiketa. Remėjai.